Šiandien sveikinasi jaunimas kalba. Mano vardas Deimantė. Aš Paulina. Aš Tauras. Ir aš Aistė. Šiandien mūsų tema seka mūsų praeitą temą, kurioje mes kalbėjome apie karantiną, apie tai, ką veikti namuose, kai nėra ką veikti, ką mes kalbėjome apie Baltijos šalis ir kitus dalykus. Tad šiandien mūsų laida bus nukreipta į kaip efektyviau mokytis nuotoliniu būdu. Tai yra, kaip susikurti savo palankę mokymusi erdvę, kaip save motyvuoti, kaip susiplanuoti teisingai laiką, teisingai ir taip, kad galėtume išpildyti tą planą, kokia pagalbinė medžiaga gali mums praversti besimokant ir žinoma pertraukos ir mankšta. Tad nieko nelaukiant, pradėsim nuo to, kaip susikurti savo asmeninę erdvę, mokymusi ir aš žodį perduosiu Taurui. Taigi, sveiki dar kartą ir šiandien norėsiu pristatyti 10 punktų, kaip teisingai susidaryti produktyvę erdvę darbui. Tai visų pirma, reikėtų susirasti arba vieną kambarį, arba tam tikrą vietą kambaryje, kur tik mokestis, nes vieta, kur jūs žaidžiate arba užsiemat kitą veiklą, dažniausiai gali jūs blaškyti. Toliau svarbu, kad aplinka būtų švari ir minimali, nereikia prisidėti per daug daiktų, kurie irgi gali blaškyti jūsų dėmesį. Taip pat svarbus yra ir natūralus apšvietimas. Tai jeigu natūralaus apšvietimo galimybės nėra, reikėtų gerai apšviesti kambarį dirbtinai su šalta arba šilta spalva. Moksliniais tyrimais buvo nustatyta, kad šalta spalva padidina žmogaus koncentraciją, o šilta kūrybingumą. Toliau labai svarbu pasiruošti visas priemones reikalingas mokymuisi prieš pradedant veiklą, tai pasimti visus vadovėlius, knygas, skaičiuotuvą, rašiklį, kad vidury mokymosi nereikėtų tiesiog praeiti ir pasiminėti daiktų. Dar yra labai svarbu, kad aplinka būtų tyli arba bent jau nebaškanti garsais. Tai jeigu galimybės nutildyti kaimynų šuns ar tiesiog važiuojančių mašinų nėra, galite užsidėti ausines ir paklausyti raminančios muzikos arba tiesiog įvairių gamtos garsų. Mokantis reikėtų ir vėdinti erdvę. Ypač gaivus oras padidina žmogaus koncentraciją ir produktyvumą. Tai reikėtų palaikyti temperatūrą ties maždaug 25 laipsniais. Aišku, jeigu ta temperatūra jums per šalta arba per karšta, galite redaguoti temperatūrą, kaip jums patogiau. Tada dar norėčiau pridėti, kad yra labai svarbu panaikinti visus daiktus, kurie jūs blaško. Tai yra televizorius veikiantis, nežinau, kažkokios knygos, kurias gal ten norėtumėt pravartyti. Ir, aišku, telefonas. Jeigu yra galimybė, jeigu jo nereikia mokymuisi, tai geriau jį padėti toliau, kad nekiltų pagunda jo naudotis. Yra vienas labai įdomus konceptas kaip išsiblaškymų knyga. Tai nebūtinai knyga, tai gali būti ir lapelis, bet, pavyzdžiui, besimokant jūs atsimenat, kad jum reikėjo pavedžioti šunį. Jūs užsirašote tai į tą lapelį ir jums apie tą veiklą nereikia rūpintis ir baigę mokytis, jūs galite tiesiog pasižiūrėti lapelį, kokius darbus turite atlikti. Na ir galiausiai svarbiausia yra susikurti rutiną, kuri jums bus naudinga, kad galėtumėte iš karto susikaupti mokytis. Tai pavyzdžiui, gali būti tiesiog arbatos pasidarimas, pravėdinimas erdvės, nusivalimas dulkių. Ir tada eini mokytis. Ir jeigu tą rutiną atlieki dažnai, tai tavo ta erdvė iš karto automatiškai susijęs psichologiškai su susikaupimu ir noru mokytis. Tai turiu tiek ir perdu žodį toliau. Aš dar turiu klausimą, jeigu galima. Taurai,
pats jau susikūrė savo asmeninę mokymosi erdvę? Jau pradėjau galvoti dabar labai, norėjau, ieškau iš pradžių, gal nuo to pirmo žingsnio, tai kur galėtų būti kampelis tik mokymuisi, nes turiu kambarį tik vieną stalą ir aš ant jo ir piešiu ir žaidžiu, tai kažkaip norėjau atskirtą erdvę, tai dabar atstūmiu stalą toliau ir vieną pusę stalo naudosiu mokymuisi, o kitą piešimui, žaidimam ir taip toliau. Tai jau pradėjau galvoti ir iki pirmadienio noriu spėti jau pasidaryti viską. O sakyk, jeigu žmogus neturi savo asmeninio kambario, ką daryt? Nu, jeigu aplinkui visą laiką vaikšto kažkiek tai žmonės, ką daryt? Tai visų pirma, tai panaikinti kitus išsibaškimus, tai su to pačiu garsu, kad užsidėtų ausinės, kad neblaškytų namiškiai. Gal pabandyti nueiti į kambarį, kur mažiau eina žmonių, tai neiti į, tarkim, svetainę, bet gal yra koks nors, nežinau, gal galima pasidalinti tėvų kambarį, gal jie tuo metu dirba kažkur kitur, todėl gal jų mėgamasis gali būti susirasti kažkokią erdvę, kur nėra tiek daug žmonių. Ir manau, tiesiog pritaikyti tos pačius principus, kad būtų švari erdvė, kad ten tik mokytumėtės, kad būtų gaivus oras, geras apšvietimas, tai bandyti tiesiog kompensuoti tos erdvės neturėjimas su kitais dalykais. Aha, o tai dabar jeigu, gerai, tarkim, mes gyvenam kokių dviejų kambarių bute, ar ne, mano tėvai irgi dabar karantinuojasi, o aš ne visai galima sakyti, turiu kažkokį savo asmeninį kampą. Tai kaip man dabar tėvams išaiškinti, kad aš neateikiu, bet kada pavalgyti? Manau, tiesiog reikia bandyti aiškiai, tiesiog bandyti komunikuoti. Manau, kad tėvai tikrai turėtų suprasti, kad tai yra vis tiek mokslai ir yra ne tiesiog pačiam asmeniškai sugalvotas, o aš neturiu ką veikti, tai tiesiog sėdėsiu kambarį. Tai manau, kad visai galima komunikuoti ir bandyti ieškoti, gal kaip nors, jeigu yra galimybė pabandyti susiderinti laikus, jeigu tėvai irgi dirba nuotoliniu būdu, gal kai, kol vieni pasidaro kartų, kai kiti dirba, kaip nors pakaitom, dirbti, kad tiesiog neblaškyti kitų dėmesio. Ok, dėkui. Gerai, na, tai tęsiam. Jo, tęsiam su to, kad aš pratęsiu su motivacija, su savęs motivavimu mokytis. Tai pirmiausia, paminėsiu tokį dalyką, kad motivacijos yra dvi. Viena yra išorinė, o kita yra vidinė. Tai praeitoj laidoj mes minėjom išorinę motivaciją, turi tu minėjai tai, kad kuomet esi mokyklos aplinkoj, ta masė besimokančių žmonių tave gali motyvuoti mokytis arba gali demotyvuoti, priklauso, ar ne, ar tu labai socialiai asmenybė, ar nelabai, ar tau svarbiau mokslai, ar socialinis gyvenimas, ir taip toliau, ir taip toliau. Bet tada aš pradėsiu nuo išorinės motyvacijos. Tai išorinė motyvacija tai yra viskas, kas mus motyvuoja iš išorės. Viskas, kas mus motyvuoja iš išorės, tai yra, gali būti ir draugai, gali būti ir tėvai, gali būti kažkokie inspiraciniai video, kuriuos mes pasižiūrėjom ir kur visą laiką sako, mokykis ir būsi protingas ir viską turėsi ir viskas bus labai čiki. Vienas svarbus aspektas, kad išorinė motyvacija veikia ne visiems žmonėms. Pavyzdžiui, man jinai visiškai neveikia. Jeigu man sakysi, netikiu, kad gali, aš sakysiu, netikėk. Bet yra tokių žmonių, kurie sakys, o aš tau įrodysiu. Vadinasi, iš tokio paprasto dalyko galim atskirti, ar mus veikia išorinė motyvacija ar vidinė. Tai kas yra mūsų varomoji jėga, galima taip pasakyti, ne? Tai va, tai išorinė motyvacija, bet išorinė motyvacija gali būti labai trumpalaikė. Tai gali būti, kad jinai veiks savaitę, o po savaitės kisi nematau prasmės. Tai su išorinė motyvacija reikia atsargiai. Visada galit paprašyti, kad jūs pastumėtų kažkas, bet realiai būtų gerai, jeigu mus varytų ta vidinė, ta tikroji motyvacija, kuri yra šiek tiek stipresnė. Tai yra apie išorinę motyvaciją, kad mums būtų didesnis ūpas mokytis namuose,
mano vieni iš praktinių patarimų būtų, susiskambinkit su klasiokais, aptarkit tai, ką jie veikia, kaip manot, kaip vyks toliau visas procesas, ar tai bus kažkokios vaizdo pamokos ir tiesiog mokytojai viską perkels į kompiuterį, ar tai bus kažkoks kitoks formatas. Na ir paskatinkit vienas kitą, kad nu, vis tiek reikės pabaigti šiuos metus, kad ir kaip tam bus, ir kontrolinius reikės parašyti, ir padėkit vieni kitiems suvokti, kad mokymosi procesas nesibaigė, ir net jeigu esat namuose, kad tai nereiškia, kad nereikia mokytis. Taip? Kitas išorinės motivacijos gali būti toks pastumėjimas, tai labai aiški komunikacija su tėvais, kaip va, kodėl Tauro ir klausiau, kad kaip iš tikrųjų tėvams išaiškinti, kad nebūtinai tėvams, broliams, sesėms ar kitiems, kurie gali tam tikrų metu, kaip čia, įsibrauti jūsų asmeninę erdvę ir jums trukdyti ir jūs blaškyti. Tai labai aiškiai susitarti. Ir čia manau, kad Paulina mane papildys, kuomet kalbės apie laiko planavimą, kad labai griežtai pasakyti valandas, kuriomis jūs planuojate mokytis ir tomis valandomis mokytis. O taip pat susiplanuoti pietus, susiplanuoti pertraukėlės, na ir taip toliau. Tai tiesiog šitą visą dalyką labai aiškiai iškomunikuoti. Iškomunikuoti savo tėvams, seneliams, broliams, sesėms. Ir paprašyti elementarios pagarbos jūsų mokymas procesu. Nes taip kaip ją mokykloje, kai jūs būnate mokykloje, jums neskambina ir nekvečia pietų, ar pusryčių, ar arbatos, ar saldainių. Taip, lygiai taip pat, tai turėtų būti ir namuose, kada jūs jau susikūrėte savo asmeninę mokymas erdvę. Va. Tai tiek apie išorinę motivaciją. Ir apie vidinę motivaciją. Tai pavyzdžiui, kaip atsikelti ryte. Net nebejoju, kad kiekvienas iš jūsų mėgaujasi tuo, kad galite ilgiau pamiegoti, kad nieks neverčia keltis, kad galite vėliau nueiti miegoti. Tai visų pirma, turėtumėt save įtikinti, aišku, kad nereikia atsikelti, o norit atsikelti. Norit atsikelti, nežinau, kas jūs labiau motyvuos. Ar norit atsikelti, nes jūsų laukia skanūs pusryčiai? Ar norit atsikelti dėl to, kad eisit pasivaikščioti? Ar norit atsikelti tam, kad išmokti kažko naujo? Kiekvieno motyvas gali būti skirtingas, bet tai yra vidinė motyvacija. Tai yra atsakymas į klausimą, kodėl aš turiu ir kodėl aš noriu atsikelti. Ne? Kitas dalykas, vidiniai motyvacijai viskas bus tie su klausimu, kodėl. Tai kodėl aš noriu atsikelti, kodėl aš noriu mokytis, kodėl aš dabar noriu prisijungti arba neprisijungti prie šito dalyko. Man tikrai labai įdomu, kaip jums bus žymimos praleistas pamokas, nes Kauno Jėzuitų gimnazijos mokytoja, fizikos mokytoja, apie kurią mes kalbėjome ir prie toj laidoj, paminėjo, jog lankomumas yra 100%. Tai ta prasme, kur tai matyta, kad į mokyklą eitų visi mokiniai ir patenkinti daryti savo darbus. Tai va, tai vidinė motivacija susijusi su klausimu, kodėl. Tai visų pirma, turite atsakyti savo, kodėl jūs norite tą daryti, kodėl jūs norit mokytis, net turit mokytis, o norit mokytis, kodėl jums reikia tų žinių, na ir taip toliau. Tai tiesiog, kad jau daugiau neišsiplėsti apie motyvacijas, tai dar kartą pakartosiu, kad yra dvi motyvacijos. Viena vidinė, kita išorinė. Išorinė motyvacija gali būti trumpalaikė. Vidinė motyvacija, jeigu atsakysim klausimus, kodėl aš noriu ir turiu daryti, bus žymiai ilgesnė. Tad perinant prie laiko planavimo, Paulina. Tai laiko planavimas tai yra labai svarbu, į ką planuoti. Tai aš naudoju du dalykus, tai popierinis kalendorius ir Google kalendorius, kuris yra labai patogus, nes gali prisijungti bet kuriuo, kur yra internetas. Ir kai jau turi tą kalendorių, tai gali pradėti planuoti savo dienas ir darbus. Tai pirmas gal žingsnis būtų susirašyti jau esamus dalykus, kurie vyksta kasdien, tarkim dabar, kaip mes jau žinom, kad turėsim pamokas, tai jas susirašyti tuo metu, kada vyks.
susirašyti, kada keliesi, pusryčius, pietus, vakarienę, nežinau, ką ten sportuoja, kaip visi daryti. Tai tada, kai atsiranda kokie nors darbai, kurie netikėti, jos reikėtų pradėti skirstyti, kuo parodysi kokią schemą. Tai tikriausiai daug kas yra matę šitą schemą, kurią mes daliname savo grupėje. Tai darbus stengtis, kai planuoti reikia pagal svarbiausius, kad netidėlioti, nes kuo labiau atidėlioji, tuo darbai nusikelia ir tuo galiausiai jų nepadarai. O tas atidėliojimas tampa įpročiu labai blogu, kurio yra sunku atsikratyti. Kaip ir Tauras minėjo, tai darbo metu reikėtų vengti su dėmesio blaišymo kaip socialinių medijų telefoną, tai reikėtų stengtis išimti garsus arba atsiriboti nuo jų. Taip pat labai svarbus yra deadline'ai, tai nusistatyti darbo atlikimo datą, kad žinotum, kada būtent turi atlikti tą darbą. Ir per viso to planavimo dar reikėtų išskirti laiko poilsį, nes jeigu visą laiką, visą tau dieną bus išskirstyta nuo iki darbai, tai tau tiesiog nebeliks laiko ilsėtis. Tai aš taip trumpai tokiais patarimais pasakiau. Ir dabar tikriausiai, gal turi klausimą? Aš turbūt pridėčiau vieną dalyką, kad jisai susijęs ir su savimotivacija, ir su laiko planavimu. Tai yra rašyti savo darbus, dienos darbus ir išsikelti tuos savo darbus ryte arba praeitą dieną vakare. Taip. Tai juos susigalvoti, ką jūs darysite kitą dieną, kad jūs žinotumėt, ką jūs turite daryti, kad yra suplanuota, kad tuos darbus reikia atlikti ir tiesiog žymėtis, padarei ar nepadarei. Ir tai padės ne tik planuoti savo darbus, bet ir pakelti, pabūstinti, galima sakyti, savo motivaciją. Nes kai galiausiai peržiūrėsit, kiek jūs padarėt, tai bus toks, wow, turbūt ir kalną nuvers galiu. Jo, ir šitas metodas... Klausimas. Taip, galiu greit paklausti. O jeigu pasižiūri į sąrašą ir būna demotivacija, nes pasižiūri, kiek daug tu nepadarėjai. Tai reikia daryti, kad padaryti. Iš tikrųjų, man labai patogu, kaip minėjau, naudoti šitą kalendorių. Tai kaip Dimantė sakė, aš čia susirašau visus darbus, visas pastabas ir tiesiog braukau. Ir atsiverčiu kelias dienas atgal, žiūriu, o pasirodo, aš kažko nepadariau. Tai reikia tiesiog prisiruošti ir padaryti. Kitas dalykas, dėl ko tie darbai nepasidaro. Tai darbai nepasidaro, nes jie yra neįdomus, nuobodus ir jie mums nėra aktualūs. Tai kaip ir Paulina rodė, yra tas kvadratas, ar ne, padalintas į keturias dalis. Aš galiu jį dar parodyti. Visi darbai turėtų būti sudėti pagal prioritetus, tai yra tai, kas yra svarbiausia ir aktualiausia. Darbas, kuris patenka į dropit kvadratą, jis gali būti, labai priklauso, kadangi jūs esat mokykloje, tai turbūt daug darbų deleguoti kažkam kitam negali, arba jo nepadaryti irgi negali, bet daryti taip pagal savo, aš rekomenduočiau, bet tai yra mano objektyvi nuomonė, subjektyvi nuomonė, aš rekomenduočiau tiems darbams neskirti nei labai daug energijos, nei labai daug, na kaip nedėmesio, bet... Laiko? Laiko turbūt, nes bet kokiu atveju žmogus išsirenka savo prioritetus. Tai yra, tų prioritetų geriausiu atveju yra vienas, blogiausiu atveju yra 10, o kai yra jų 10, tuomet nėra normalaus pasiskirstimo ir nei vienas darbas nepasidaro kokybiškai. Dėl to svarbu yra nuspręsti, kuris darbas yra tikrai svarbus, kuriam jūs norite skirti daugiausiai laiko ir kuris jums yra įdomiausias. Pavyzdžiui, ten tarkim, kažkas mėgsta piešti, ar ne, ir dailės piešinys jam yra žymiai svarbesnis gal negu lietuvių kažkos apsakymas. Tai vėlgi labai, nu, labai labai priklauso, tai tiesiog paskirstikit savo laiką ir energiją dėl to, kad šitie resursai nėra neišsemiami
ir jums tikrai nėra viskas įdomu. Tad, tad rekomenduočiau tiesiog susidėti prioritetus ir savo svarbiausiam prioritetams skirti daugiausiai laiko, na, o kitiem truputėlį mažiau. Va tiek va. Tai va tie, ai va, dar prie ko aš visą vedžiau, kad tie darbai ir nepasidaro, dėl to, kad trūksta motivacijos jų daryti, jie nėra pakankamai įdomus ir netitinka mūsų prioritetų. Tad tuos darbus jo gerai padaryt, bet gal jiems nereikia tiek daug laiko. Ir tada pereinam turbūt prie Aistės. Na taip, tai sveiki, aš pristatysiu keletą programų, kurios padėtų nuotoliniu mokymusi, aišku, be jų ir nevyktų nuotolinis mokymasis. Tai pirmoji programa būtų Zoom, per kurią vyksta ir dabartiniai mūsų laidų filmavimai. Tai per šią programą yra labai lengva kalbėti vaizdo skambučiu. Kita programa būtų Eduka klasė, kuri suteikia labai daug testų, kuriuos galėtų paskirti mokytojai pagal mokamąją programą. Ir tai labai palengvina atsiskaitomuosius darbus. Šią programą yra labai panašus egzaminatorius, tačiau jame yra dar begalė mokomosios medžiagos prieš atliekant testą. Tai jeigu kažko nežinai, pasimokai ir tada atlieki testus. Dar mano žiniomis yra keletą egzamino uždavinių, kuriuos irgi taip pat gali vyresni mokiniai daryti. Taip pat yra SMART programa. Aš asmeniškai ją žinau iš geografijos pamokų. Mūsų geografijos mokytoja ją naudoja kaip testo pavidalų, sudaro kokių 30-20 klausimų ir keletą variantų. Ir tai yra labai lengva, taip yra labai lengva atsiskaityti tam tikrus dalykus. Šią programą yra panašu mozaikas. Joje taip pat galima atsiskaityti testo pavidalo įvairią informaciją. Dar yra, nežinau kaip tiksliai ištarti, bet EDX programa. Joje yra įvairių kursų, verslo, technologijų, kalbų ir kitų kursų, kurie vyksta internetu. Taip pat yra model programa. Asmeniškai aš nežinau, kaip veikia ši programa, tačiau kaip prasidėjęs nuotolinis mokymasis, per ją mokysimės informacinių technologijų pamokai, tai mokytojas yra pranešęs, kad ten sukels įvairią informaciją, užduotis ir taip pat skaitinėsime. Dar vienas dalykas, kuris, manau, labai pagelbėja vaikams, tai Lietuvos tūkstantmečio vaikų projektas, įdomios pamokos, kurios vyksta tiesiogiai darbo dienomis 1 valandą per TV kanalą LRT. Tai šios laidos metu vyksta interaktyvios viktorinos, kviečiami žymiausi Lietuvos mokslininkai, kūrėjai, kečiausi mokytojai, įdomiausias asmenybės. Tai vyksta įdomios pamokos, įvairūs cheminiai eksperimentai, rodomi įvairius mokymiai filmukai ir šioje laidoje gali pamatyti begalę įkvepiančių ir ypatingų Lietuvos žmonių. Tai iš manęs tiek, nors palaukit, dar užmiršau mokymus YouTube, tai manau, ne tik per nuotolinį mokymus, ne tik nuotolinę mokymus metu, bet ir anksčiau esame matę begalę filmukų, kaip moko spręsti matematinius uždavinius. Tai dabar galite jais pasinaudoti. Tai iš manęs tiek. Gerai, tai tuomet grįžtam prie manęs ir paskutinis aspektas, kuris padės efektyviau mokytis nuotoliniu būdu, tai yra mankšta ir pertraukos. Parodysiu kelis pratimus, kurie, arba kelis metodus, kurie padeda susikaupti prieš pradedant užduotis, na ir galiausiai šiek tiek pailsinti galima skaičiuos smegenis, nes tai yra jau fizinis pratimas. Tai va, tai noriu, kad darytumėt kartu su manim, Paulina, jeigu gali tą funkciją, kur matosi visi. Man matosi visi, bet aš nežinau, ar žiūrovą matysis visi. Ok.
tiekimės. Tikėkimės, kad nedarysim veltui. Tai va, tai vienas iš pratimų. Ir va, pirmiausia, pasakysiu, kodėl tos pertraukos taip svarbu. Darbovietėse, kuriuose yra dirbama prie kompiuterio, pertraukos rekomenduojamos mažiausiai kas valandą ir ne mažiau nei 5 minutės. Visų pirma, dėl to, kad mūsų smegenų gabumas susikaupti, ilgai susikaupti, nėra toks jau lengvas ir neveikia jis taip paprastai ir iš tikrųjų reikalauja pakankamai daug pastangų. Dėl to mums reikia sustoti, atkvėpti, padaryti kelis pratimus, kurie nukreips mūsų smegenis visai kitą veiklą ir tai joms bus poilsis, nes jos realiai veikia visą laiką, net tada, kai mes miegam, ar ne, procesina kažkokią informaciją ar daro kitus veiksmus. Tai va, tai lygiai taip pat, kai mes darom kažkokį vieną darbą ilgai, joms atsibosti ir jos pradeda blaškytis. Manau, tikrai esat patyrę, kada skaitot knygą ar skaitot kažkokį straipsnį, kuris gal jūs netaip smarkiai domina, arba jau ilgai skaitot ir prasideda kažkur vieną mintis tenkinti ten, tada pradedat norėti valgyti, tada pradedat arbatos norėti, visų draugais pašnekėti, tada dar fiecu, kas nu žodžiu. Tai va, tai tos pertraukos yra tikrai labai svarbios ir tai yra taikoma jūsų mokyklose, visose mokyklose, visos mokyklos turi pertraukas, ar ne? Tai čia nėra šiaip sau padaryta. Ir galiausiai, tai kaip imbieras, kai valgai sušius. Suvalgai imbiero tam, kad tau numuštų visus skonius ir tu pradėtum ragauti naują skonį. Tai lygiai taip pat ir su tom pertraukom. Va. Ir dar vienas įdomus dalykas, kad susikaupimas yra raumuo, kurį galima treniruoti. Vadinasi, vieną dieną jūs galite ten skaityti 10 minučių, kitą dieną laiką ilginti iki 15, kitą dieną iki 20 ir taip didinti savo susikaupimo laiką. Nes pagal viską jūsų naujosios kartos problema yra vis trumpėjantis susikaupimo laikas. Vadinasi, trumpėjantis tekstai, skaitimas Facebook'o postų arba žinučių ir kad jau tų senųjų filosofinių tekstų niekas tiek daug nebeskaito. Anyways, galim pereiti prie tos mini mankštos, kurią sakiau, tai aišku, rekomenduojama atsistoti ir bent jau pavaikščioti aplink kambarį. Ir mankšta yra tokia, galit parodyti savo delnus taip priešais. Vienos rankos pirštus sudedam šitaip, su mažuoju ir su nykščiu, o kitos rankos su rodomuoju ir su nykščiu. Ir esmė yra keliauti skirtingas pusės. Tai šitaip. Čia pasidaro toks, o čia toks. Ir tada keliaut atgal. Ir šitaip judant rankom, judant skirtingai, įdarbinant savo abu smegenų pusrutulius. Ir padeda savo. Darau ir tada pasimetu. Aš realiai maždaug pusantros savaitės mokau savo mažąją pusės yra įvairių dalykų, tai jai yra 9 metai. Ir mes prieš pradedant bet kurį dalyką mokytis ir praktikuoti, padarom šitą pirštų mankštą. Tai yra rekomenduojama daryti mažiausiai 5 minutės. Kad smegenys susikauptų būtent ties šituo veiksmu. Ir kai jau jums gaunasi pakankamai sklandžiai, tai jau tikrai galima turbūt grįžti prie savo veiklos ir bent jau tas 5 minutės išnaudojus kitai veiklai susikaupti ties kurią dirbot prieš tai. Kitas toks įdomus dalykas. Labai daug nerodysiu. Parodysiu realiai 3 metodus, tai vienas iš jų yra šitas. Kitas dalykas yra jūsų tušinukas. Tušinukas, parkeris ar bet kas, su kuo rašot. Tai vėlgi, pirštų miklinimui. Įsideda tarp pirštų ir keliauja šis. Jo. Visą laiką ir va šitaip jūs įmakaluoja. Čia vėl yra labai labai geras metodas. Mečinam tušinukas. Geras dalykas susikaupimui, jo. Tada bet jau taurai čia yra tavo tušinukas. Girdit vagystę, prisipažino vagystę.
istorija. Čia žinot pasiskolinimas, kuris niekada nebūna gražinamas. Jo. Faktas, tikrai. Tai šitas dalykas irgi padeda, tiesiog nukreipia jūsų smegenis. Kaip aš ir minėjau, jeigu kas seka mūsų Instagramo puslapį, tai buvau prirašęs daug veiklų ir keletą iš jų buvo daryti visiškai jums neįprastus dalykus. Bet daryti tai, kas yra atvirkščia. Tai jeigu mokėtės, nesimokėtės, fiziškai judėti. Daryti atvirkščią dalyką. Tai vienas iš šitų, šitas principas yra labai labai plačiai taikomas sporte, ar ne? Jeigu vieną dieną darom ten pratimus kojom, tai kitą dieną būtinai darom viršui. Arba jeigu vieną dieną mes dirbam su priekiniais krūtinės raumenim ir pilvo presu, tai kitą dieną būtinai dirbsim ant nugaros. Vadinasi, mes neleidžiam balansui, kaip čia pasakyti, neleidžiam nusverti vienos pusės į kitą, ar ne? Tai lygiai taip pat ir su smegenim viskas vyksta. Vieną veiklą padariau, man reikia padaryti atvirkštinę veiklą tam, kad jos grįžtų į normalų veikimą, galima taip sakyti. Na ir kad jos pailsėtų, žinoma. Ir trečias dalykas, kurį parodysiu, tai yra kamoliukas. Čia yra masažinis kamoliukas su spigliukais. Taip, tai yra masažinis kamoliukas. Neturi, Aistė? Laukų kempinė, tiks. Aš tikiu į kvadratus. Ok, kvadratus. Galim... Radau, užširė. Čia kubas, ne kvadratas, atsiprašau. Rubikas, apskritimo forma. Realiai tinka. Tinka bet koks daiktas, kuris telpa jums į ranką. Tai va, jį gali pradėti nuo šitų visų, nuo maigimų. Kodėl kamoliukas yra labai gerai, nes jį gali maigyti, ne? Jį gali maigyti. Sąžinis kamoliukas kainuoja 2 maksimus. Tai gali daryti netgi mokymosi procese. Ir mokymosi procese tai daryti yra įdomu dėl to, kad bet kokiu atveju mūsų smegenis multitaskina. Bet kokiu atveju. Mes vienu metu galvojam apie daugiau negu vieną dalyką ir daug labai minčių praeina. Ir kai mes čia padedam visą savo perteklinę energiją. Pavyzdžiui, žinot, kai sėdi mokykloje ir iš tikrųjų tau gal kažkas ir yra įdomu, bet labai nori susuptis ant kėdės. Yra buvę. Uh-huh. Jo, yra buvę. Va, tai per jūsų kojas ir per ten dubenį ir per visus kitus dalykus išeina jūsų perteklinė energija. Vadinasi, jūs turit fizinės energijos, jūs neturit protinės energijos susikaupti ties tam tikrų dalykų. Čia išeis visa perteklinė energija, jeigu jūs maigysit ar voliosit kamoliuką, kai skaitot ar klausot ir panašiai. Aišku, kitas dalykas yra tiesiog atsistot ir jį pradėti mėtyti. Čia jau tik ilsit, ne? Vėlgi atsistojus, pradedat vaikščioti, jį pamėtyti iš vienos pusės į kitą, iš vienos rankos į kitą, su juo pažaisti, ką nors sugalvoti, ant faino persimest per petį, ne, per vieną petį, per kitą petį, išmok kokį nors triuką daryti, žodžiu, su kamuliuku galima daryti žiauriai daugą. Tai va, čia yra vienas iš mano mėgstamiausių. Ir netgi rekomenduočiau tai daryti, kamuliuką naudoti ne tik nuotolinio mokymosi procese, bet ir mokykloje. Ypač jį maigi. Nes, žinot, kai irgi sėdi pamokoju ir tušinuką, kai kurie maigo. Aha. Erzina? Ne. Nerzina? Aš pakeru. čia mes tie, kur taip darom. jo. Tai va, tai nu, žiauriai gerai nuima tą perteklinę energiją ir padeda susikaupti. Tai va, tai iš manęs tiek, ar turit kokių nors klausimų vieni kitiems, arba norėtumėt paskatinti kažką padaryti mūsų sekėjus? Mes praeitame video minėjom jums challenge'ą metėm, bet taip, kad nieks jo nesijama. Tai reikia gal iniciatyvos. Aš galėčiau pasakyti, aišku, nusipotkinti savo erdves, kurias susikūrėt mokymosi, gal kažkas susikūrė iš tikrųjų kažkokią ypatingą erdvę. Gal persistatę kambarį ar panašiai. Taip pat galima pasiūlyti pasidalinti kokį. Ir panašius dalykus. Tai va. Apibendrinant, šiandien mes aptarėm 5 temas.
apibendrinanti mūsų tema yra, kaip efektyviau mokytis nuotoliniu būdu. Tai pirmiausia, Tauras aptarė tai, kaip pasidaryti savo asmeninę erdvę, kurioje norėtųsi mokytis. Tuomet aptarėm savo motivaciją, išorinę ir vidinę motivacijas. Dar ką paminėsiu apie motivaciją. Motivacija yra darbas, nuolatinis darbas. Tai kiekvieną dieną kažko tai darimas. Tai yra motivacija. Nelaukit, kol motivacija atkeliaus kaip mūza. Nes taip nebūna. Tai va. Trečią temą Paulina aptarė laiko planavimą ir pateikė tikrai labai gerą metodą su 4 kvadratais ir kaip susidėlioti laiką pagal prioritetus. Aistė pristatė pagalbinę medžiagą. Na ir aš dar paminėjau apie mankštą ir pertraukų svarbą mokymosi procese. Tai ką norėčiau pasakyti, kad būkit sveiki, laikykitės karantino sąlygų, nesusitikinėkit su draugais lauke. Aišku, laukas sveika, tai visiems rekomenduoju išeiti lauką, bet kol kas turbūt reikėtų laikyti savo šeimos. Turbūt visi žino, kad karantinas yra pratęsiamas iki balandžio 13. Ir nepamirškit mūsų sekti Facebook'e, Instagram'e ir YouTube platformą, kur rasite šitą video. Jo, jaunimas kalba, YouTube, dar yra Patreonas, ar ne? Vat. Ir visuomet galite prisijungti prie mūsų grupės, kurioje mes dalinamės tam tikrais metodais, šituos metodus irgi rasite toje grupėje, tai labai skatinam visus prisijungti. Na ir nepamirškit mūsų. Iki pasimatymo tuomet. Iki. Iki. Iki.